Sveiki. Šiandieną kviečiu Jūs kartu su manimi pagalvoti apie tai, kaipgi galima pagerinti tėvų ir vaikų santykį, jog žaidimas taptų malonumu. Ir apskritai, jog pagalvotumėm apie tai, kiek žaidimas yra svarbus vaikui. Manau, nuo to ir pradėsiu, jog žaidimas vaikui tai yra, na, bendravimo forma, jam yra būdas pažinti pasaulį, būdas jaustis artimam su kitu. Tad norint pradėti daugiau žaisti su vaiku, norint tapti artimesniu, reikia prisiminti tai. Kartais tenka girdėti tėvų sakant, na, jis nieko neveikia, tik tai žaidžia. Tačiau vaiko darbas ir yra žaisti. Tai yra, na, jo raida, tai yra jo gyvenimas. Jeigu vaikas nežaistų, tuomet jau būtų problema. Jeigu vaikas žaidžia ir daug žaidžia ir nori žaisti su kitais, tai yra gerai. Kaip mes galime, na, stengtis įsilieti į tą žaidimą ir stengtis kurti artumą ir ryšį per žaidimą? Manyčiau, visų pirma, vertėtų patiems prisiminti, kaip mes norėdavom, kad su mumis žaistų. Kaip mes norėdavom, kokio norėdavom suaugusio, kokios suaugusio įtakos, kokios suaugusio vaidmens. Ar mes norėdavom žmogaus, kuris mums sakytų, ką reikia žaisti, kaip reikia žaisti, kokie žaidimai yra geri, kokie yra blogi. Ar mes norėdavom žmogaus, kuris tiesiog būtų su mumis tame pasaulyje? Dirbdama su vaikais išties matau, jog vaikus be galo džiugina, kai žaidime mes esame, na, tame pačiame lygyje, kai mes esame jo pasaulyje, kai mes žaidžiame tai, kas jam įdomu, kai mes tikrai įsijaučiame į Makvyno skrydį, kuris ten skrenda ir ką jis pasakoja, kai mes tikrai ieškome, na, supermeno priešų ir bandome juos pagauti ir nugalėti. Vaikas tuomet tikrai labai labai džiaugiasi ir tas žmogus suaugęs, kuris žaidžia su juo, labai greitai tampa mylimu ir artimu. Tad reikėtų savęs paklausti, ar mes, na, įsiliejame į žaidimą tokiu būdu ar kitokiu. Ir jeigu tą darome kitokiu būdu, pabandyti pakeisti tai ir stebėti, kaip keičiasi vaiko savijauta, kaip keičiasi mūsų santykis, galiausiai kaip keičiasi vaiko noras mūsų išgirsti. Aš išties stebiu tai, kai mes išgirstame vaiko norą žaisti ir žaisti jo pasaulyje, tuomet vaikas labiau nori išgirsti mūsų prašymus ir, na, tai, kas yra reikalinga jau suaugusiųjų pasaulyje ar visos šeimos gyvenime. Kartais, kas gali trukdyti, jeigu mes patys turime vidinę nuostatą, jog mes suaugę ir mes turime būti tikrai rimti, mes turime būti, na, suaugę žmonės. Tad tas atsipalaidavimas ir savo vidinio vaiko prisiminimas, jisai gali padėti ir mums patiems, gali padėti daugiau mėgautis pasauliu. Ir net nebijoju, kai mes įsijausime į žaidimą, mes patys pamatysime, kaip tai yra smagu ir kaip tai yra gera, jei mums pavyks, na, įveikti savo tą vidinį nusistatymą. Kitas labai svarbus dalykas yra tai, jog mes galėtumėm pažinti savo vaiką ir suprasti, kokie žaidimai ir kokie dalykai, koks suvokimas yra pagal jo jėgas, o kokie ne. Gana dažnai nutinka taip, jog tėvai žaisdami su vaiku nenori suvaidinti ar sumodeliuoti tokias situacijas, kurios vaikui yra per sudėtingos. Retas vaikas, kuris pasakys, na, ne, aš nenoriu žaisti, man per sunku. Dažniausiai vaikas užsisuks, sakys, ne, nenoriu žaisti. Mes tada galim nesuprasti, kodėl. Tad labai svarbu yra suvokti, na, kuriame lygyje, kurio laiptelio yra vaikas, ir žaidimą, na, organizuoti arba leistis paskui jo organizavimą tame lygyje. Ir su to pačiu yra iš ties susiję, jog mes patys žaisdami galėtumėm pasistengti pamatyti situaciją vaiko akimis. Tokio vaiko, kokio amžiaus yra mūsiškis. Na, jeigu mes žaidžiame su 5-mečiu, pasistengti, na, galbūt aplinkoje, ar galbūt iš savęs kažkiek prisiminti, na, pabandyti pajausti, kaip mato 5-metį situacijas ir tokiu būdu pamatyti tą situaciją ir pabūti tame pačiame lygmenyje.
Ir tikrai labai tikėtina, jog po tokių žaidimų, kai mes patys galėsime labiau atsipalaiduoti, labiau atsiverti vaiko žaidimui, mes pamatysime, jog vaikas tikrai noriau taip pat bendradarbiauja ir su mumis, noriau rezgasi ryšys. Ir išties, kartais būna tėveliai sako, kad mano vaikas jisai nieko nenori mokytis arba jis nieko nesimoka, jis tik nuolat žaidžia. Tad šią temą mes galėsime pakalbėti kitame video, visgi labai yra svarbu suprasti, jog iki mokyklinėme amžiuje vaikas ir turi žaisti, tai yra jo pagrindinis darbas. Kartais, kai nesiseka visai sumotyvuoti edukaciniai, ugdomai veiklai, mes kitame video pakalbėsime, kokiais būdais mes tą galime padaryti.